Sveiki, aš Karolina. Šiandien parodysim jums kelis cheminius eksperimentus. Tai pirmasis eksperimentas bus dramblio pasta. Paimsim šiek tiek kalio jodido. Įpilame į kolbą. Pasiemame vieną geriausių chemikų reagentų. Tai yra indų ploviklis. Jo taip pat įpilsime. Indų ploviklis reikalingas, kad susidarytų mums putas, kurias mes ir matysime. Šiek tiek sumaišome, kad geriau vyktų reakcija. Pasiemame vandenilio peroksido. Jisai yra šiek tiek stipresnis, negu naudojame ant žaizdų. Ir pilame. Ir matome, kaip kyla mūsų dramblio pasta. Kaip matome, mūsų dramblio pasta garuoja, tai jos nepatartina liesti ir nepatartina šio eksperimento daryti namuose. Thank you.